Sveiki, mėly žiūrovai, prieš jūsų akis yra dar vienas įdomus aparatas, kurio apžvalgą norėsiu šiandien padaryti. Tai yra korėjiečių kompanijos Hi-Fi Rose integruotas stereo stiprintuvas, modelis, kurio yra RA180. Tikrai išskirtinę išvaizdą turintis stiprintuvas ir taip pat išskirtinės techninės charakteristikas. Apžvalgą pradėsime galbūt nuo bendros techninės informacijos, tai aišku, detalesnėje galite susižinoti užėjus į gamintojo oficialų puslapį. Ten yra aprašytos visos specifikacijos, jų visų čia nevardinsiu, bet pagrindinės yra tokios, kad šis stiprintuvas turi 4 atskirius išėjimus po generuojančius iki 200 W išėjimo galios prie 8 Ohm apkrovos, bendroji suma gali atiduoti iki 800 W, sveria jisai netoli 17 kg, pakankamai sunkus yra aparatas ir tikrai turintis gana unikalių ir tiek estetinę prasme ir tiek funkcionalo prasme savybių, apie kurias mes netrukus ir pakalbėsime bei jums jas pademonstruosiu. Apžvalgą pradėsime kaip visuomet nuo priekinės stiprintuvo dalies, tai mes matome čia tikrai gausiai įvairiausių įdomių momentų, kurie gali priminti žinomos šveicarų kompanijos Nagra dizainą, tai matyti vienas iš arba keli kūrėjai šio stiprintuvo buvo įkvėpti būtent Nagra dizaino stiprintuvo ir pasiūlė štai tokį įdomų labai sprendimą, kuris mano akim žiūrint yra tikrai labai patraukliai atrodantis ir efektingai. Čia mes turime stiprintuvą, kuriame yra naudojami naujos kartos tranzistoriai, tai yra galio nitrito arba taip vadinami GaN išėjimo dalyje. Tai vėlgi manau, kad tie tranzistoriai laiku bėgant pakeis šiuo metu dažnai naudojamas MOSFET tipo tranzistorius, nes jie turi tiesiog geresnės ir techninės savybės ir geresnės specifikacijas, taip pat ir didesnė kantrybė negu, kabutėse kantrybė negu MOSFET tranzistoriai, net tie patys galingieji. Ir mes turėjom puikią progą susipažinti su šio stiprintuvo funkcijom, taip pat aš galėsiu jums parodyti jo galėsinčius pajungimo galimybės, tikrai bus įdomu pamatyti jį tiek iš priekio, tiek iš galo. Dėja, draugai, bet negalėsiu jums parodyti jo vidaus, nes šis aparatas vis dar yra garantinis ir, tikrai nenorėčiau aš plėšyti plombų ir taip nutraukti jo garantinės sąlygas joms dar nepasibaigus. Tai šį etapą teks praleisti ir galbūt su sekančiu kartu, kai jau turėsiu aparatą, kuris atkeliaus pas mane galbūt servisui, galbūt jisai bus pagarantinis ir šeimininkas duos sutikimą jį atidaryti ir supažindinti su jo vidum. Galėsiu jūs taip pat supažindinti ir su šio stiprintuvo vidum. Kol kas apsiribosime tik tai funkcionalo demonstravimo, nes tikrai yra įdomių momentų ir taip pat galėsime pasižiūrėti, kaip jis atrodo gale. O apžvalgą, kaip visuomet, pradėsime nuo priekinės dalies, tai mes matome pakankamai gausiai čia visko pridėta, tai apie viską iš eilės. Ir pradėkime apžvalgą nuo priekyje esančių valdymo organų bei funkcionalo demonstravimo. Tai pradėsime nuo įjungimo mygtuko, kuris yra būtent dešiniajam viršutiniam kampe. Įjungus jį, įsijungia stiprintuvas. Žinoma, iš karto groja ir muzika. Aš biškį nutildysiu, kad mes galėtumėm toliau pratęsti apžvalgą. Ir taip pat šis stiprintuvas yra komplektuojamas su tikrai dailiai atrodančiu nuotoliniu valdymo pulteliu, kuris yra atliktas aliumininiam korpuse. Tikrai atrodo pakankamai solidžiai. Jis pakankamai yra lengvas, nėra tokio momento, kad jis jaustųsi gana sunkus. Ne, jis gana lengvas, patogus ir tuo pačiu metu neužimantis daug vietos, atrodantis kaip šokolado plytelė. Padėsiu į šoną. Ir toliau iš dešinės pusės mes bėgam į kairę ir susipažinsime su Source Input selektoriu. Tai pas mus matosi, kad yra Line 1, Line 2, Line 3 bypassas, kuris vėlgi apeina visus jau tono reguliavimo dalis ir yra trumpesnis kelias ir taip pat sekantis yra fono bei balansinis įėjimas. Tai fono šis stiprintuvas gali palaikyti tiek MM, tiek MC tipo galvutės. Įdomus yra momentas, kai stiprintuvas turi ir dar aktyviosius crossoverius. Tai mes matome jau prie amplifierio dalį ir taip pat high frequency crossoverius. Tai
stiprintuvo galinėje dalyje, mes vėliau galėsime susipažinti ir jums parodysiu, yra netgi atskiri terminalai, leidžiantis pajungti tiesiai į aukšto dažnio garsiakalbius ir taip pat papildomai dar valdyti aukštų dažnių atsaką. Ir įdomus yra momentas to, kad tos išėjimo dalis, tai yra viena grupė išėjimo terminalų bei kita grupė išėjimo terminalų gali būti atskirai valdomi ir šiuo atveju įprastas, tai vadinamas full range išėjimas yra valdomas, gali būti papildomai dar valdomas naudojant pradinio stiprintuvo grandinę, kur įsijungus mes galime reguliuoti žemus dažnius arba aukštus dažnius. Atkreipkite dėmesį, kaip fainiai atrodo reguliavimas pats, nes mes turime apšvietimą pačios, galima sakyti taip, pačios rankinėlės ir tuo pačiu metu turime giliau esantį tokį taškelį, kuris apšviečia jau pačią skalę. Aš šiek tiek vėliau galėsiu su kamera prieiti arčiau ir parodyti visus tos techninius dizaino niuansus, kurie, tikrai priduoda šarmą šiam stiprintuvui. Ir reguliuojant gana yra patogu matyti ties, kuria vietoje yra nustatyta rankinėlė, žemų arba aukštų dažnių. Kalbant apie tono kontrolės reguliavimą, tai šis stiprintuvas iš tikrųjų gali gana giliai nusileisti žemus dažnius, turint omeny, kad jūs galite net lentyninės koronėlės, iš kurių galbūt niekada beveik negirdėjote žemus dažnius, išpešti praktiškai grindinių akustinių sistemų žemų dažnių atsaką, užkėlus žemus dažnius. Gana fainas yra dalykas, labai universalus, tai padedantis tais atvejais, kada jau reikia šiek tiek daugiau energijos duoti akustinių sistemom, kad ištraukti iš jų tą toninį balansą, kurį jūs norėtumėte girdėti. Tai vėlgi čia viskas yra personalizuojama, viskas yra paduodama taip, kaip patogu ir malonu pačiam klausytojui. Su aukštais dažniais lygiai taip pat, jisai pakankamai aukštai gali būti nuimamas, kur praktiškai visiškai be aukštų dažnių, ir taip pat iki maksimumo gali būti atsuktas taip, kad jau kiekvienas šnaresiukas aiškiai ir ryškiai girdėsis. Išjungus preamplifierį arba įjungus mes turime nepriklausomą balanso reguliavimą, tai vėlgi mes galime vienam arba kitam kanalui nustatyti, turi fiksaciją per patį vidurį, labai dailiai atrodančią skalę. Toliau, įdomus yra momentas, pas mus yra high frequency crossoveris, tai mes turime elektroninį crossoverį, kurį įjungus mes galime valdyti tuomet jau ir aukštų dažnių atsaką. Aš pabandysiu dabar pademonstruoti, kaip visą tai atrodo, nes čia yra gana įdomus momentas. Įjungus, tarkime, pajungus akustinės sistemas būtent prie to išėjimo terminalo, kuris yra skirtas aukštų dažnių garsiakalbiams, mes galime reguliuoti atskirus dažnius. Tai šiuo atveju pas mane yra nustatytas 1 kHz, gali nusileisti, tai yra gali būti pradėtas nuo 600 Hz iki 6 kHz. Ir pasirinkus, tarkime, vieną arba kitą, mes girdime, kaip dažnis keičiasi, ir mes turime tiesiog kirpimą ties to momento. Pavyzdžiui, dabar prasidės kirpimas nuo 1 kHz ir tuo pačiu metu mes galime reguliuoti atsako geiną. Tai yra pačioj kraštiniai padėty pas mus yra maksimalus garsumas, toliau mes galime sumažinti 6 decibelais, tai yra -6, ir galime iš viso nutildyti iki pat galo, tai mes jau nebegirdėsime tos dalies. Ir čia toks yra fainas dalykas, kuris leidžia kontroliuoti geiną, tai yra vėlgi, jeigu neužtenka tų pačių arba crossoverių papildomai, tarkime, tų pasyvių reguliavimą, kad galima būtų sumažinti jautrumą pačių aukšto dažnio garsiakalbių, tai galima padaryti stiprintuvę naudojant aktyvųjį crossoverį. Ir mes galime praktiškai nusileisti iki 600 Hz ir taip pat reguliuoti absoliučiai tą patį geiną. Tai labai fainas yra dalykas. Išjungus jį mes girdime tą tokį dalinai pilną garsą, bet jisai vis tiek nusileidžia tam pačiam jau full range, taip vadinamam garso atsakui, nes ši dalis yra orientuota būtent į aukštus dažnius. Tai tam ir yra skirtas šis dalykas. Toliau sekantis yra momentas, pas mus yra fono ampas, kur mes taip pat galime reguliuoti jau galvutės jautrumus, taip pat mes galime rolloutą reguliuoti ir, žinoma, galima pasirinkti, nuo kurios dalies mes norime, tarkime,
reguliuoti atsaką, tai yra hercų nuo 300, nuo 400, nuo 500, 700, tai pagal RIA standartą yra 500 hercų, pagal RIA standartą 10 kHz roll-offas yra minus 13,7 decibelo. Ir mes galime tokiu būdu tikrai nustatyti galvutės skambėjimą, naudojamas galvutės patefono skambėjimą taip, kaip patinka ausiai ir tikrai personalizuoti ir pritaikyti pagal save. Toliau mes matome čia labai dailiai atrodančias galingumo išėjimo rodiklės, kurios vėlgi yra atliktas tokias Nagra stiliuje, turi tokį apvalų ir gražų apipavydalinimą. Tikrai man žiauriai patinka ir labai dailiai žiūrisi. Ir žinoma, mes turime čia pakankamai įdomią garso reguliavimo sistemą, kuri matosi eina su tokiom pavarom. Tai mes turime taip pat abiejų kanalų atskirą valdymą, kuris valdomas yra viena ir ta pačia dantytai ta pavara. Tai mes galime matyti left-right ir tokiu būdu pasukant pagrindinę rankinėlę. Atsakas yra tikrai malonus, jaučiasi, kad eina su nedideliu pasipriešinimu ir taip pat turi gana malonų tokį fiksavimo galbūt pojūtį. Tas taktilinis jausmas tikrai yra fainas. Apačioje mes matome akutę, kuri primena Rose Hi-Fi logotipo formas, tai ši akutė mums yra reikalinga tam, kad galima būtų valdyti stiprintuvą naudojant nuotolinį valdymo pultelį. Gana garsus yra varikliukas pačio garso reguliavimo potenciometrą. Someday we'll meet and you try your love. Na ir toliau dar viena įdomi yra savybė, kad šis stiprintuvas turi tą vadinamą reguliavimą dimerį. Tai mes galime sumažinti apšvietimą iki kelių lygių. Aš vėliau išjungsiu šviesai, parodysiu tą atskirai, kad galima būtų pamatyti, kiek skiriasi tos nustatymai, sakykime, skirtingų apšvietimo lygių. Labai yra patogus dalykas, jeigu mėgstate klausytis muziką naktį, tai galima nustatyti patį minimalų, tai jūs vis tiek turėsite apšviestas visas dalis, bet tuo pačiu metu ta šviesa nebus tokia intensyvi ir labai gerai įsilies į bendrą sakykime taip, vaizdą ir neerzins savo ryškiu apšvietimu. Toliau mes turime tokį gana įdomų momentą, rankinėlę, taip vadinamas BTL režimo. Nežinau, kam jinai yra iškelta į priekinę dalį, jis turi gana įdomią formą, tai po trigerio tokio. Ačiū Dievui, kad ši rankinėlė yra išjungta tokiu būdu, kad norint ją fiziškai mes galime ją įjungti, tačiau jinai nebus veiksni tol, kol nebus appse pasirinktas į aktyvuotą BTL režimo funkciją. Tai vėlgi, norint ją įsijungti, tai reikia dar jau naudoti papildomas aplikacijas, kurių dėka mes galėsim tada nustatyti, tai yra nuimti apribojimus ir leisti naudoti šį stiprintuvą BTL režimu taip pat. Jungimo mygtukas tikrai fainai žiūrisi, viskas atliekta iš aliuminio, kiekvienas komponentas, viskas matosi, kad yra surinktas solidžiai. Toliau apačioje pas mus yra Subsonic filtras, kuris leidžia vėlgi nuimti visus rumble garsus ir leisti mėgautis muziką be jokių pašalinių ypač žemo dažnio atsako trikdžių, kur matosi, kad kai kada būna, pradeda garsiakalbio membranos tiesiog judėti be jokio praktiškai garso, gana didelę amplitudę, tai mes turime tuomet labai žemą dažnio kažkokius tai trikdžius, būtent einančius galbūt nuo pačio varikliuko ir variklio patefono ir panašiai. Na ir turime attenuatorių, kuris leidžia
nutilyti garsą, tai yra padaryti mažesnį atsaką, tai mes turime platesnę biškį galimybę reguliuoti. Vienintelis dalykas, kuris neleidžia ir mane, sakykime, taip asmeniškai erzina, tai jungus į, tarkime, jeigu nori vakare pasiklausyti muzikos niekam netrukdant, tai yra tavo garso reguliavimo valdymas yra mažiau jautresnis, tu gali iki pusės atsukti tam, kad jau galėtum girdėti pakankamai garsiai. Tai yra, nėra taip, kad išjungtoje pozicijoje tu šiek tiek pasakė ir iš karto pradeda jisai gana garsiai groti. Tai šiuo atveju mirga tas pats indikatorius ir jisai, po laikui bėgantis kažkaip, nežinau, man nepatinka. Aš būčiau linkęs matyti šioje vietoje pasikeitusią spalvą. Tai galėtų būti galbūt kažkokia, nežinau, kitokios spalvos, nes mes turime baltą, galbūt kokią nors, nežinau, gintarinę spalvą, kad tiesiog pakeisti, kad indikuotų, jog yra įjungta ta atenuacija ir taip, neblaškytų dėmesio klausantis muzikos, nes ten kažkas kaip pradeda mirksėti, tai šiek tiek distraktina. Čia grinai yra mano asmeninė patirtis ir mano tokios yra preferencijos. Toliau mes turime B sistemos, akustinių sistemų šeimo rankinėlės pasirinkimą ir turime visišką išjungimą akustinių sistemų, tai vėlgi taip viskas atrodo. Aparatas matosi, kad pagamintas tvirtai, kokybiškai, visas rankinėlės jaučiamas labai maloniai, tai yra turit labai puikų tokį taktilinį atsaką, pats korpusas, jo šonai, viskas yra atlikta iš aliuminio, taip pat labai dailiai žiūrisi veidrodiniai tokie kantukai ant ertmių, kurios yra skirtos vėsintis viduje esantiems komponentams ir taip pat yra uždėtas metalinis tinklelis. Na kągi, su priekinė dalim mes susipažinome. Įdomus yra momentas, kaip ir sakiau, kad šis stiprintuvas turi aktyvųjį crossoverį, kurio dėka mes galime plačiau valdyti ir pritaikyti šį stiprintuvą savo akustiniam sistemom. Mes galime naudoti kaip bi-ampingą, ne bi-vairingą, o bi-ampingą, nes mes turime atskirus išėjimus, tai yra aukštiems ir žemiems dažniams, taip vadinamas full scale garsą, kuris gali būti dar papildomai kompensuojamas naudojant tono kontrolės reguliavimus. Ir, taip pat turi fono korektorius, kuris turi irgi labai plačias galimybės, tikrai dailiai atrodantis, fainiai skambantis yra stiprintuvas ir man paliko tikrai labai gerus įspūdžius ir dar vėliau aš jums papasakosiu šiek tiek daugiau, kai mes pabaigsime šio stiprintuvo apžvalgą iš visų pusių. O štai taip atrodo RA180 integruoto stiprintuvo galinė dalis. Kaip matote, čia tikrai yra gausu visko ir prabėgsime mes bei susipažinsime su viskuo iš eilės. Pradėsime būtent nuo įėjimo dalies. Tai pas mus matosi yra fono groundas, kuris yra atskirtas nuo stiprintuvo bendro groundo. Mes matome, kad čia yra du terminalai leidžiantis ir stiprintuvo pajungti prie groundo ir tuo pačiu metu atskirai fono dalį žeminti kartu su patefonu. Tai mes turime fono inputus RCA tipo terminalus, kurie matosi, kad yra kokybiški, paauksuoti ir apačioje mes matome tokią jungtį leidžiančią pasirinkti fono kartridžus, tai yra MC arba MM tipo, šiuo atveju yra pasirinktas MC. Toliau pas mus matosi yra nebalansiniai 3 įėjimai, tai mes turime vieną iš jų, aš to neimsiu, bet matomai čia reikės kažkaip dar su kamera iš arčiau prieiti ir parodyti. Tai mes turime taip vadinamą bypass, tai yra patį trumpiausią kelią, kuris apeina tono kontrolės blokus ir turime 2 nebalansinius įėjimus, įprastus linijinius, tai antras ir pirmas bus, tai pirmas, antras, trečias. Ir toliau mes turime balansinius įėjimus, tai yra XLR tipo lizdus ir taip pat atskirą RCA lizdą subwooferiui pajungti, tam, kad galima būtų atiduoti žemo lygio signalą į papildomai naudojamą subwooferį šiam stiprintuvui, jeigu tokio reikia. Toliau pas mus matosi, kad yra gana gausus rinkinys akustinių sistemų išėjimo terminalų, tai aš net specialiai yra nusiimu pirštinės, kad galėčiau parodyti jums manualą, kaip viskas čia yra pajungta. Tarp kitko, pasižiūrėkime dabar, kaip atrodo, galima sakyti taip, ne instaliavimo, bet galbūt naudojamosi instrukcija ties, kiek turėtų būti išlaikytas atstumas nuo viršaus ir nuo šono ir kokį gilį gali būti patalpinta šis stiprintuvas, kad efektingai vėsintųsi. Taip pat
kiti visi momentai. Na ir žinoma, čia matosi taip pat yra pajungimo dalis, kur viskas yra labai aiškiai aprašyta ir su nurodytais piešinukais, kur tikrai yra labai lengva susigaudyti ir sujungti šį stiprintuvą taip, kaip priklauso. Labai dar yra fainas momentas, kuris man patinka, tai yra ant kiekvieno iš esančių čia akustinių sistemų išėjimo terminalų yra atspausdintas Rose firminiai logotipai, Hi-Fi Rose, ten tikrai dailiai žiūrisi viskas ir taip pat vėlgi kiekvienas žingsnis tai yra puikiai aprašytas ir nurodytas pavyzdžiais, tai irgi kaip pasirinkti skirtingus nustatymus, jungiant, tarkime, prie šio stiprintuvo fono dalį, tai yra tą patį plokštelį grotuvo, taip pat yra nurodyta labai fainiai, kaip reikėtų pagal idėjas sujungti visas akustinės sistemas. Tai mes matome, kad dalis išėjimų yra skirta supertwiteriams A dalies, tai pas mus viršutinė yra dalis right, tai yra A dalis ir taip pat A dalis left ir apačioje yra B dalis. Vat, ir viskas irgi yra fainai sužymėta. Taip pat yra jungiklis leidžiantis atskirai pasirinkti norimą režimą. Tai mes turime Bridge Tight Load, tai yra taip vadinamas BTL režimas, kur pasirinkus vieno iš režimų pas mus viršuje esantis išėjimo terminalai, tai yra A būtent dalis, veiks kaip ir veikia tam vadinamas B-ampingo režimai, tai mes galėsime paduoti jau išėjimą iš full range akustinių sistemų išėjimo terminalų į žemadažnius garsiakalbius ir aukštadažnius garsiakalbius galima bus paduoti į jau high frequency, taip vadinamus išėjimus, ir apatinę dalį naudoti BTL režimu. Kaip netrukus aš jums parodysiu, kaip tai turėtų būti sujungta, tai štai taip turėtų visą tai būti sujungta. Kaip matote, mes galime naudoti jau biškai daugiau galios iš BTL sujungimo. Ir taip pat galima šį stiprintuvą nustatyti, kad jisai veiktų BTL režimu visiems 4 kanalams, kurie yra nepriklausomi. Ir toliau viskas aprašas, kaip instaliuoti programėlę, kaip sujungti, susinchronizuoti šį stiprintuvą, nustatyti atitinkamus režimus. Vėlgi čia visi momentai susiję su tuo pačiu BTL režimu, kaip turi būti aktyvuojamas, nes vėlgi tai yra tam turi būti skiriamas papildomas dėmesys, nes jūs turite žinoti, ką darote. Tai vėlgi toks yra momentas. Aišku, visi techninė dokumentacija, taip pat dažnio atsako charakteristikos, kaip keičiasi jungiant, išjungiant arba naudojant atskirus režimus. Tai mes matome, kaip atrodo ir equalizerio fono dalies kreivės, turnoveriai visi ir panašiai. Tai toks yra įdomus momentas. Ką mes toliau matome? Mes matome dar circuit breakeris, kuris vėlgi yra išmušamas tuo metu, jeigu kažkas vyksta negero, arba tuomet galima jį nuresetinti. Toliau mes turime dar vieną triggerio įėjimo terminalą, kuris leis pažadinti šį stiprintuvą iš pradinio stiprintuvo. Ir turime infraraudonųjų spindulių atskirai išnešamą tokį modulį, kuris leidžia, jeigu nėra patogus priėjimas arba matomai vietoje yra stiprintuvas ir su pulteliu tiesiog būtų patogiau valdyti, galima naudoti taip vadinamą nuotolinį infraraudonųjų spindulių valdymo priedą, kuris leis vėlgi jį patalpinti kažkur tai atskirai nuo pačio stiprintuvo ir taip patogiau galima bus valdyti su pačiu pulteliu. Pultelis turi štai tokį funkcionalą, mes turime įjungimą, turime mute režimą, line 1, line 2, line 3, fono, balansinius ir papildomas funkcijos ten galima pasirinkti dar. Ir taip pat reguliuoti garsą, mažinti arba didinti jį. Tai štai taip atrodo jo galinė dalis. Mėly žiūrovai, ką tik turėjome unikalią progą susipažinti iš arčiau su Hi-Fi Rose integruoto stereo stiprintuvo RA180. Atskirą ačiū noriu pasakyti savo bičiuliui Aivarui už galimybę jums jį parodyti. Kiek žinau, tai šis stiprintuvas arba yra, arba bus siūlomas įsigyti, tai yra bus parduodamas. Kainos tiksliai nežinau, kiek bus prašoma už šį stiprintuvą, ten jau gali būti, kad jūs jį rasite arba skelbimas ir panašiai, tai siūlau
siūlau sekti, jeigu susidomėsite arba galėsiu pasidalinti kontaktais su būtent šio stiprintuvo savininku su jumis, tiem, kam bus įdomus įsigyti toks aparatas. Jis nėra pigus, bet tai yra sekantis žingsnis į naujausias technologijas, kurias demonstruoja šis stiprintuvas, taip pat turintis ir išskirtinės techninės savybės. Kalbant bendrai apie mano asmeninius įspūdžius, tai šis stiprintuvas pajungus į pradžioj sugėlė tokį sąmyšį, aš nesupratau, kas čia vyksta, atrodo, tu daug tikiesi iš to stiprintuvo, pasijungęs jį, įjungi ir tavęs visiškai jisai trūksta to tokio galbūt žemų dažnių atsako ar kažko tokio visiškai netrikmantis. Kol galų gale neįsiaiškinau, kad aš buvau neteisingai pajungęs tas pačius akustinių sistemų terminalas, buvau jos jungęs į high frequency dalį, kur yra skirta būtent aukštų dažnių garsiakalbio pasijungti. Jau pajungos vėliau šį stiprintuvą prie full range išėjimo, tada viskas atsistojo savo vietas ir galima buvo pradėti mėgauti šio stiprintuvo skambesio. Ir vėlgi, ta prasme, tam reikėjo priprasti prie to skambesio. Jis yra gana įdomus ir įdomus jis yra tuo, kad turi labai gerą kontrolę ir gana fainiai dirbantį tono kontrolės bloką, kuris turi gana, kaip pasakyti, gilius nustatymas. Tai yra galima gana smarkiai padidinti žemų dažnių atsaką arba gana smarkiai juos nuimti. Lygiai tą patį galima padaryti su aukštų dažnių atsaku, kas irgi labai yra patogu ir galima prisitaikyti pagal savo akustinių sistemų tipą. Šis stiprintuvas, kas be jokios abejonės, kai kuriais atvejais, jeigu tokios galimybės nėra, gali būti trūkumas kitų gamintojų stiprintuvuose. Čia būna tokių, pavyzdžiui, uždaro tipo akustinių sistemų, kur gana yra sunku išgauti gilų žemų dažnių atsaką, tai su šiuo stiprintuvu tikrai to nebus. Tai va, tai klausantis toliau šio stiprintuvo, man kuo toliau, to jisai pradėjo labiau patikti ir aš sakyčiau, taip mėgausi jo ir ypač patinka man, kaip jisai groja žemo garsumo lygyje, tai vakare, kai jau nenori niekam trukdyti, fantastiškai turi ir energiją, tų pačių žemų dažnių atsako. Taip pat paliko įspūdį ir fono korektorius šio stiprintuvo, naudojam C tipo galvutę ir čia vėlgi galima buvo pasižaisti su skirtingais nustatymais ir prisitaikyti šį stiprintuvą pagal savo skonį. Super groja, tarsi tikrai jokių kažkokių tai vienas iš tų geriausių, galima būtų taip sakyti. Tikrai neturiu jokių priekaištų ir labai man patiko, paliko gerą įspūdį būtent fono dalis taip pat. Bendra išvaizda, jinai tikrai yra tokia, kaip matėte, ir tokia industrinė ir tuo pačiu metu yra labai daug tokių elegantiškai atrodančių elementų. Būtent priekinėje dalyje galbūt kai kuriems gali ne visai tikti pagal skonį, bet man asmeniškai tai tikrai patinka ir tikrai yra malonu valdyti šį stiprintuvą, ypač turint tą taktilinę tokį puikų atsaką. Detalės smulkmena, man tas yra tiesiog vienas iš cinkelių būtent šio stiprintuvo, tai yra išvaizdos, tų pačių apšvietimo dalies, ten vėlgi tu gali pasireguliuoti kaip nori tą patį apšvietimą. Pamėginsiu aš dabar pademonstruoti išjungus apšvietimą, kiek tai gali būti, kaip tai gali atrodyti. Tai šiuo metu mes matome patį mažiausią, tai jau visiškai tamsoj. Tikrai neerzins apšvietimas, jeigu mes nustatom jį jau vidutiniam lygmenį, tai vėlgi jisai irgi yra netaip smarkiai erzinantis kaip ant maksimalios, jeigu, tarkime, akis yra jautrios šviesai būtent tuo metu, kada aplinkui yra tamsa, tai yra fainas yra dalykas. Labai patinka, kad apsišviečia tos pačios dandytojos pavaros, ten mes matome, kad ir pati skalė garso lygio, matome ties, kurie vieta yra nustatyti ir tas pats visą tą rankenėlę valdymo žiauriai fainai atrodo ir kiekvienas elementas, kiekviena dalis yra papildomai dabar apšviečiama ir šauniai tikrai atrodo šis stiprintuvas tiek dienos, tiek
vakarinio metu arba net visiškoje tamsoje. Tai štai taip atrodo šis stiprintuvas ir labai džiaugiuosi, kad turėjau patirties su juo, galėjau susipažinti ir taip pat parodyti jums. Tai dar kartą sakau ačiū Aivarui ir iki sekančio karto, iki sekančio įdomus aparato apžvalgos arba serviso reportažo. Iki draugai. I was a stranger in the city, out of town where the people I knew. I had that feeling of self-pity. What to do, what to do, what to do. The outlook was decidedly blue as I walked through the foggy streets alone. It turned out to be the luckiest day I've known. A foggy day in London town had me low, had me down. I viewed the morning with alarm. The British Museum has lost its charm. How long, I wonder, could this thing last? But the age of miracles sure hadn't passed. For suddenly I saw you there, and through foggy London town the sun was shining. I said everyone